pats tikriausias būdas pabūti gamtoje. Šiauriausia, turmoje labai gražius vaizdus. Vartalioja kamerą. Jis jaučia, kad... Ne, aš jau prašiu. Kada smaigalys kaip susuktas ir viršus spiroklė eina. Mes kai visą laiką su šviežiais įspūdžiais pamatėm du kinivarpas. Kinivarpas? Kiputės va tos laikė, kad nenukryščio nuodos, rūpinasi, kaip čiapi savo vaikais. Ir galime pakelti koją. Va, ir paraižytas nagais, įrodymais, ir paskilinėjęs nuo laiko dalykas. Wall of Life, čia žvaigždės kokios gyvena jūroje šitoje. Vėžių pagauna, austrių kažkokių ar medūzų. Dabar, aišku, atoslūgis. Čia biškiai atsigauti, atsipalaiduoti. Tai va, čia atoslūgis, žariokas. Mašinų aikštelė, visa šita. Labai. Čia, aišku, šitų visų namų vaikinai ir merginos naudojasi proga, kad yra tokių, kaip mes prašaleivių, prakeleivių. Ir pakeli matėm daug bed and breakfast. Tie akmenys gan šilti. Iš ryto vėsoka. Mes pakeliui Skajų salą. Ką tik nutariu pablūdyti, visai neblogai būtų va šitą krantą. Turim maurų čia visokių. Visa to, kas lygia iš to. Vis vadinama jūros dumbės. Šilti. Matom jūros dumbės. Va, tik noriu pasakyti, jeigu norite atsigaivinti, sunkia minutė, kad jūs kas paguostų, tai gerkite Costa Coffee. Būsit nusiraminę ir pasiguodę, ir pasigaivinę, ir atsigaivinę, ir pasigražėję aplinkinių grožių ir aplinkinę gamtą. Pats tikriausias būdas pabūti gamtoje, tai pabūti gamtoje. Pats tikriausias būdas nufotografuoti ir nufilmuoti pušaičių kankorėžius, tai eiti prie pušaičių. Galvau, kad dar be problemų. Pakytis, esu pakytis, kad šviečia. Sesi darbo pliūpėmos išsprendė, tai akis pralinksmėjo iš karto. Mes važiuojam toliau. O tu žiūrėk, o čia juodi šitie. Čia kas anglis? Ar čia... Tu žiūrėk į kelią. Aš tai žinau, kad čia reikia šeminę analizę padaryti sesių. Ar čia vis nežinau? Ne, rimtai. Durpės. Gal čia debesis taip neprašvečiama? Toks. Tas va. Nu. Tu pažiūrėk va ten, va, kur baltas laivelis. O tai? Keltas greičiausiai mums teks sutikėti ir nevelintas. Šitas labai gražus kalnas. Manau, kad čia keltas vis dėl to. O čia tas kajus stala? Nežinau, kur, bet ar nematau, nemanau, kad jis čia matos taip gerai. Bet kad keltas, tai manau. Žiojam, kur susėsti, kur, nežinu, niekas, niekas. Ta veidrodų klausytė nelabai kai. Nu,
labai daug tokių atsikišusių. Va visą kampą jis man nuėmė panoramiškai. Ir žalatėlina apie veidrodėlio šito. Lauškim metam per veidrodėlį. Išmėsim visai tą veidrodėlį. Ir ką dabar? Keltamus per plukdys, nežinau kiek, koks atstumas dabar. Koks atstumas per plukdys mus. Ir kelsim skalsio lojimą, bet mums dabar labai jau gražu, neišiausiai, žinau, dabar labai jau, jau dabar mums labai gražu ir mes labai džiaugiamės, kad čia esame. O, reikia truputį blizgėti, ar ne? Ko reikia? Blizgėti. Dabar mes su sesė einam pažiūrėti jaučiai. Bet radėjai tai einam. Jaučiai tai aš kotiškėti. Čia yra jaučio puslapukis. A, ne? Ką? Jeigu jau supyktų, ne kažkas pasirodė, kaip galvą įkištų. Tai kad jis nelabai patenkintas ir taip. O ten čia ragutas? Jaučia, kad... Jaukus, jaukus. Labas. Labas, gražuolė. Tu tai jaučia, žiūrėk, kad neužkabinti tavęs, tai gerai. Žodžiu, su sesė užvedėm čionais ant jaučių. Visi buvo trys žmonės ir mes ketvirti penki. Tai dabar visi sustoja dabar jau. Ir ieško įėjimo. Tai mes dabar jau ir eisim. Mus jūs dabar ir leiskit jau. Įsidėjom lekiam dabar. Fermeriai mus primužė. Mūsų žingsnis greitė. Čia aš jau kudašiu. Na. Dabar mes sesiu važiuojam ir sprendžiam, galvojam, ar tie kalnai iš vis vulkaninės kilmės, ar jie maišyti, ar čia buvo ledynmečio padalinys. Kada ledynai slinko ir baisiausiai čia vartė visas apylinkės, griaužia žemės, vietom išgriaužia, vietom išgriaužia. Ar čia tiesiog tipo tie daugie tūkstantiniai vezūmiai visokie veržysi. Ir kaip čia toks reljefas gavosi su Škotijoje, kad kalninis, kalnuotojai iš Škotijos dalyk kalnuotojai yra neįgalinė. Dabar mes su sesė pagalvojom, kad ir sugalvoktų man šį čia nutiesti kelią. Juk kilometras, sesė, sako, milijonai eina. Milijonai skaičiuojama kilometras. Čia keliai. O čia šitiek laiko mes važiuojam ir niekaip nenuvažiuojam. Jėgus. Kiek čia, per kiek milijonų mes čia važiuojam? Milijonų eurų. O tai kiek ši čia yra tu, va, ten glačių išrauta? Jėzus. Krasnė. Va, matai, čia visas kaimeliokas. Čia ne kaimeliokas, čia visas miestas padarytas. Nuvažiavę 500 metrų, šiek tiek dešiniau. O, čia miestelis toksai prie tos Kajų salos. Viešbučiai visokie. O, čia žmonių kiek daug. Kažko tai važiuoja į tą Skajų salą. Šiek tiek dešiniau. A, tu mums nepasako, kur važiuoji. A, tu čia mane akių nepreskį. Tai mokytas čia kažkokį gyvena. Čia dar ir mokykla yra šitą salą. Čia kad nesalą. Čia dar nesalą. Mums reikia keltų. Toilets buvo. Gerai. Mes turim kažkur dabar sukti, jo? Kiekvai 17 minučių. Tai arba iki, tai iki tenais, tai nežinau. Ar vandens keliu parodytų visą kelią.
Filmuotojas. O ką kliurkšė, o ką kliurkšė. Čia filmuoja, čia filmuoja. Paėmė fotoaparatą, nieks nieko nefilmuoja. O čia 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 čia. O tai esu čia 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 čia. O jis jau saburnis. Jo, saburnis. Jau matas saldumėnas, tai čia nereikės niekur man, nereikės. Niekur keltis nereikės. Ne. Matai, pastorėjimai padaryti, matai, mašina važiuoja. Tu stoji čia. O ja, tu čia. Vau, vau, vau. Kaip tie linksmiai kalneliai, eina švilp. Čia ir linksmiai kalneliai, jau linksmiai susiukų. Taip pakėlį viršų. O kur toliau? O, yra, ačiū Dievui, kelias žemyn. Jau, kaip baisiai. Jau, tenai ta kalva, ne? Tai kur aš matau pats. Jau, čia tas senasis pūlės. Jėzus, čia aš pradėtų bijot pas tą kamerą. Man neišeina tas mane, nelipusiu, nebežinau, kur aš matuoju. Hold man, yra senas vyras palinkė. Jau žnipsim būtinai. Bus, aš nipsiu. Kitos staro, tai užlips, ne, čia su mūsų. Užlips, jeigu tenai kelias. Matai, atvažiuoja, stop čia, kur yra. O, čia kolekcijus jau galima žiūrėti. Sėgu, aš čia lėkiam, tai jis sakė. Vat aš irgi sako, ko tu čia įsižiūrėjai tą ir lėki? Pasigrožėk. Tavo atula vadinasi senas vyras. Tas, kur išsikišęs pimpuks toksai? Nu, palinkės, na tai dėl to ir seno. Da. O, va, išlipa, draugužiai. Važiavom, galbūt teks grįžti dar, bet mūsų navigacija rodo kitką, kad dar 3,7 km įvažiavimo mums. Ir mes važiuojame, paprilim. Čia va, tėra, kokios įdaugų. Aš čia gal port 3 dabar važiuoju, prašiausiai naišiu pašto kodus. Mhm. Mes dabar važiuosim port 3. Mes dabar atvažiuojame kažkokį port RE, port 3. Kelionės tikslas yra kairėje.
Šviesiausia, filmuoja labai gražius vaizdus. Vartalioja kamerą. O, Sėdėm nuo ramiai, atvažiavom, radom senį, pavažiavom truptuką, bet dabar mes pavalgysim, paskui trauksim link senio. O senis yra... Va ten. Yra vat, vat taip eina, ir vat tada senis stovi ir visai netoli tos aukščiausios viršūnės. Mes valgysime. Turim pasienį. Turim pasienį. Labai, labai žemiško maisto. O tokius vat beef and vegetable pasta. Taip. Daugiau turim du bananus. Sesija, du bananus turim. Tikrai. Turime visko mačiusi. Ir girdėjusi termosą. Tai dar vienas. Sakome, kitame nebuvo nieko. Papildomas. Turime servetėlių. Servetėlių. Ir užkart. Ir dar, kai niekas nematė, bolis įmetė kindziuką. Aš jums parodysiu gryną žemaitišką kindziuką. Sesė atvežė Angliją. Su visom virvutėm. Štai jisai, žemaitiškas kindziukas. Neturėjom šaukštuko, todėl arbatą išmaišėm su lankstytu papirėliu likusiu nuo šokoladuko. Čia turim cukrus. Vėdui turim. Tarim, judosios arbatos. Mes jį, aišku, pakelsim ir išmesim. Čia nepaliksim. Jėgus turi, tai jėgus jėgus. Jėgus. Reikia dar arbatos pasidėti. Nenoriu. Norėtume. Aš įsisiosim paskui. Tenai nebus toletų. Visą šitą palinkusį senį apsisiosim aplink. Čiurkš, čiurkš. Avis vis tiek sisioja. Ne, avis nesisioja, žinu. Jis tik akuoja? Tik tai. A, tu spiriukų žiūri, ką aplink. Net skaniau pavalgyti buvo. Fu. Va, jie labai jis. Šokolado gabaliukų. Ne, vės. Paik. Aš tai apsirėdžiu. Oškos. Viską išvemsiu. Tai čia buvo gal oškos, ne, vės, paragau. Sėsia, ką tik pasipiktino, sako, kokius tu ten žmonės matėjai, sako, tenai. Sako, paprasčiausiai. Mašinos važiuoja kaip blusytės, mašinos. Ir dar arčiau, žymiai arčiau, negu tasai senis, vadinama ta uola. O jis atsako, ten žmonės. Aš sakau, žmonės, išlindo šalia to senio, biškį mažesnį galvo. Jis ten išlindo. Gal žmogus, o gal ne žmogus. Dabar arbatą gėrėme, sesė klausė, ar pirštą, sako. Sako, galima išmaišyti ir su pirštu. Nu, aš su to mažyliu ir maišiau, pirmą pagerą. Sako, ar tu jį plovė? Aš klausiau iš pradžių, kuris jį kišo. Aš sakau, apart tavies spiriuko aplink nėra kur jo kišti, todėl nėra ko bijoti. Bet paskui jau antrą podelį geriam, tai tas pirštas taip jis man nudegė nuo arbatos, nes neturim su ko pamaišyti pirštų. Taigi turim, tugi galėjai pamaišyti su tuo pačiu papiriuku nuo šokoladuko. Todėl mes, sakau, paskui beliks man tik kauliukas iš tą pirštą, nes jis man išvyt baigėjo toje arbatai. Todėl mes geriam nedamaišyti to biškutį cukrų. Čia tas bus gal škotiškas cukrus, kur mes ragavom. Žodžius, įpilint du podelius. Kuris netirpsta. Ir nebiškio nesaldus. Įsipilėm du podelius ir du šaukštukai buvo. Podeliai moliniai balti. Įsipilėm ir
sakau, reikia maišyti. Du šaukštukai, vieną maišom, pasesė. Maišas gerai, kitą aš maišau. Nukliūna, nors tu užmuš kliūna. Ne, kitą maišai, sakai, kad neįmanoma išmaišyti. Sunkus toksai. Sunkus buvo labai. Sunkus labai, nesimaišo. Nesimaišo. Ir neaišku kodėl. Podeliai tokie pat, šaukštukai tokie pat. Pasirodo, maniškis buvo daugiau cukrus pridėta ir jis bes nenorėjo niekaip tirpti. Sakau, greičiausiai tai girdėjau, kad škotai yra, nu, jie skupus. Nu, gal kaip suvalkiečiai, nežinau, nu, panidotė. Tai sakau, gal tenais jie beria specialų cukrų, kuris netirps, arba tirps labai mažai, paskui jis lieka ir jį nusausina, perberia atgal ir panaudoja. Netirpus cukrus, man atrodo. Netirpus cukrus. Būna bananas. Įsidėm šešis šaukštelius ir ištraukiam penkis. Ištraukiam penkis, nu, gausos ragas ten buvo, žodžiu. Vat, bet šį kartą visai nieko. Šildymą atjungė laiku, nesušalo, nieko, vat. Nu, tai. Gėlyčių kokių yra. Va, gėlyčia. Va, dar surodžiu. Va. Jokimą. Va, gėlyčia. O mes susiesa, tai gerai kaip gėlyčias abu esam. Nuostab, va, bananu. Varbat. Šiukles tikrai išmėsim, nepaliksim. Jėjau visi. Tai dabar sesė su manė gamtinių reikalų padaryti, nulipo žemiau ant kalnioko, viską. Nu tai, tuptelėjo. Tai manė sako, ar matai? Nu, aš nematau, kepurės gautų. Sako, jei kas atės, pasakysiu. Sako, jau ateina. Tai jau kai atėjo. Su kamerom, sulėkė visi filmuodami. Aš nutėjau, kad sunku būti populiariam žmogui. Šioje vietovėje, kadaise gyveno šimtai žmonių, gyvenusių Tophagom, Tophorom, Beraraig ir Ruig miesteliuose. 1800-ųjų pradžioje jie buvo priversti palikti savo namus ir palikti žemę, kad atsirastų vietos avininkystei. Daugelis vietinių žmonių emigravo į Šiaurės ir Pietų Karoliną, Jungtinės Amerikos valstijas bei Kanadą. 1886 metais jaunas berniukas, kasinėdamas triušių urvus, Ruige aptiko bronzos amžiaus kardą. Kardui buvo 3000 metų. Po kelių dienų buvo rastas antrasis kardas. Abu kardai dabar yra saugomi Škotijos nacionalinėme muziejuje. Kas yra kur vaikščioti? O taip. Mūsų nebėra, sesė, nebesisioja, tai visi išvaro. Lauko, visus tas stumtas nuvaro, tas. Nes nebeidau. Žiūrė, tik atsistoja iškart visi. Gal kokį 10 žmonių atvarė pažiūrėti. Tenai, tokie maži žmogeliukai, kurie ai, net nesimato. Bazė, va, pamašniukas važiuoja. Pamašniukas bazas išvažiuoja. Jo, tai? Kažkur ten. Aš sakiau, esu jau ką tik suprakaitau. Sako, aš senai jau suprakaitavus. Paskui sesė sako, matau, sako, tos žmonės, kur tu man rodi. Nu, sakau, žmonės. Kokie ten žmonės, pažiūrėjau žmogai. Tai kokie dabar žmonės? Aguonas ten žmonės. Yra tokios trys uolos, o senis tai biški dešiniau tų žmonių, kol kas nesimato. Ką tik nuėjo ant kelmiuko ir sesė panoro ant kelmiuko. Ant puslapakė. Aš tikiuosi, kad jisai nesilaiko taip su ant serviu. Statysim. Aš esu juk. Tu gali pasakot. Ne, ne, išsidėsi mikrofonus. Ai, kaip gražu, ten žiūrėk. Nenulio kanjonai. Tai pažiūrėt čia, ne? Nu, žiūrim. Tik ne. Sako, zesiukas. Taip įjungti negali. Reik būtinai įjungti iš kitos rankos. A, girdit, ką sako. Didžiausia kuprinė. Prisidėjo. Tempė. Aš turiu nešti jo kelnes, vandenį, o jis prisidėjo technikos. Aš prisidėjau technikos, o technika yra svarbiausia lipant į kalną, kad laikytumės technikos. Ir kad turėkime technikos. Siaubs, ne? O sesė paprasčiausiai kamuoja remulys, remas. Atsiprašau. Sesė kamuoja remas. Remulys. Remulys? Aš tai sakau, ką darom? Sesė sako, ne, bet važiavau pasikeitė sąlygos į tualetą. Aš sakau, čia taip jauk viską, sakau, gal pabandytum, sakau, kur vis tiek nusileisti, kelmų daug viską, kas čia mato pro šalį. Aha, sesė, a tu sakai, aš sakau, aš kaip... Tu čia visą tą dėsiu į YouTube. Aš sakau, prie Hebros esu.
Sako, pritupsim abu, mongolas, nu, nusiema abu. Tupt vienas, urparparkits, urparparkits. Vis tiek, ir gerai būtų viską. Mes čia prie senio sėdim ir sėjau ant saulės per kaitą. Lygpam gal toliau užteks mums čia sėdėti. Pašnekėjom, pakalbėjom. Iš kitos pusės atrodo toks vienišas, aš nesuprantu, į viršų iškylęs, jeigu čia nėra iškylęs. Čia gal ne ta, gal mes čia labai džiaugiamės, kad šitas, čia ne šitas senis. Čia yra vienišas senis. O einam, žiūrėm, naktės nedarysi. O, senis būtų tas. Mano sėsiuks, mandagas. Tau duris atidarysi. Va, dronų negalima. Mes iš čia ir neleisim. Čia reikia padaryti. Pauliai leidžia. Mes dronus leisim iš tokios. Čia menais turiu lipti. Tu matai? Nu, čia gyvas stepas. Tevinės arimus sėsiuk čia nėra pas mum. Tenka akmenim. Aš jau tos akmenis kiek sunešė. Milžinai. Kas čia nesunešė? Senovės galiūnai. Matom dabar, vidurys dar sako, sesė, kad nesenis, bet gali būti ir senis. Tas smaigalys, nežinau, ko aš jį pavadinčiau, man jis į varpeklį panašus. Bet atrodo, smaigalys kaip susuktas ir viršų spiroklė eina. O į kitą pusę, tai ten būtų žmonės atie. Tenais. Būtų žmonės, kurias matėm iš anos pusės, iš mašinų stovėjimo aikštelės. O, ta čia mano sesė, susipažinkite. Ne, aš kaip buvau jaunas irgi, tais kalnais čia lipdavo taip viršų atgal, bėgau. Dabar tai ne, dabar tik žvejoti, einu kaip ramiai sėdžiu. Nu nebent labai kimba, tai kimba, laikyk žiūrį tą. Taip tai ramiai. Einam. Einam. Kaip galėjo toksai gamtos paminklas jis daryti ir nežinai, kada jis atpliš. Ypač tas smailas, ar ne, sesė? Niekad nežinai, kada jis atpliš. Bet jis toks visai nedidelis čia atrodo. Gal ir nesenas senis, bet turbūt senis. Manau, kad čia senis su boba. Aš neįsivaizduoju. Atėjo. Ai, čia buba, o čia senis. O prieš mus kitas dar senis. Kitas senis. Tas suskilėm. Didelis. Čia. Gavau partinį užduotį nufilmuoti taip, kad ir žmogiukui matytųsi. Supratom, kuris yra senis. Čia užlypė ant viršaus. O, tas jau palinkėsi. Va šit. Senas senelis. Ir... Kuris? O, va, tas. Dar nueisim iki galo. Ir bus pilnas pavasaris. Kokie du ragiukai pas mus. Mūsų į choragelį išdygo. O, jė. Į choragelį išdygo. O, pas tave irgi. Sėse, kas čia per ragai pas tave? Kas čia? Bolė, tavo ragai irgi.
bet aplink katedrą. Sesiuks mane laiko už... Va, žiūrėkit, laiko už kuprydės. Va, ten toliau matome miškus jau. Toliau jau matom miškus. Labai smarkiai vėjas pučia. Viskas jau. Vakaras labai stiprus. Dabar jau parodė, varome. Parodė, kaip mane laikė. Va štai va laikė. Vienas, du, trys su pusė, graži Škotija be blusų. Kai gėlelė žydį. Nu, žodžiu, mes kai visą laiką su šviežiais įspūdžiais pamatėm. Kinivarpas. Kinivarpas. Užlipė ant va tokio, ant to va senio, va ten va. Jo, pagrindas ir taip lembas, osmailėjęs. A jie dar greužius, nu, kinivarpas tos greužia visą senį. Žinu, biškį, aišku, biškį pasipykti nesam. Ta, užgrius mum ant tako. Ta, užgrius ant tako, jis ir taip palinkęs. Toks, tai jau labai palinkęs. Kad tos kinivarpas mum nelabai. Žinom, gal čia ir negalima mindyti, bet mes biškut iškrypom iš kelio. Tai vai kitos žvyros esi. Esi ką tik pradėjo filmuoti. Thanks so much. Ai, žmonės. Nuostabus vaizdais, jūs esi patenkinti laimingi, stovim, prisivaikščiam, gera nuotaika, aukščio baigės nėra. Jokių putų niekas nieko nedrebu iš burnų, kaip galėjom pagalvoti, kad drips nuo didžiulės įtampos. Ar esi? Ane. Ane. Sesio mane užkiau putės va tos laikė, kad nenukryščio naudos, rūpinasi, kaip čiapė savo vaikais. Ir ką dar galim pasakyti, kad atšalo labai žarbus vėjas. Vakaras yra. Kiek valandų? Dabar yra valandų, 17.51. 6 valandas vakar. Kalnuose jau yra šaltoka. Pradėjau lipti. Aišku, varom ką. Taip kad. Čia mes galime atsisėsti, žinokit, galime atsisėsti. Mes galime atsigulti. Galime. Galime pakelti koją. Ir galime nufilmuoti. Pasparnis, pasparnis. Karsonas skrenda. Dabar sesiuk sakė, kad vaikai, kaip tu sakai, paliegė yra, ne? Lietuvoj vaikai nebėgioja. Yra paliegė, nebėgioja iš pamokų, nebėgioja iš pamokų, todėl jie yra paliegė. Mes mūsų laikais būdavo, bėgam iš pamokų, net liežuvis iškyšė. Ar einam saldainių per pertraukas nusipirkti, bet pabėgti pabėgdavom. A dabar yra paliegė, paliegė. Kitame filmuke žiūrėkite, iš kur atvyksta garsusis Hario Poterio traukinukas ir kaip jis važiuoja Grimfenon vėduku. Ir taip pat pasižiūrėkite, ką mes veikime krioklių šalyje. Iki kito karto. Iki. Pavisi traukinukų. Nebėra.